lietingas, šaltas ir vėjuotas buvo 2012 sambūris Bitėnuose. Tik žinojimas, kad kažkur aukštai virš storų šlapių debesų yra pasislėpusi saulė, guodė ir stūmė slogę nuotaiką. Ir žmonės suvažiavo per žiemą išsiilgę bendravimo. Ta diena, kai dalis stovyklautojų mašinomis išvyko į ekskursiją, sodyboje liko išsiilgę gamtos ir ramybės. Žodis po žodžio užsimezgė atviras ir nuoširdus pokalbis. Pamąstymai. Kalbėjosi vidūnininkai šiaulietis Stasys Dragūnas ir vilnietis Juozas Kuzminskas. Mano draugas Stasys, vidūnietis, dar iš Šaulių ten kita draugija, kaip vadinasi? Vidūnų ir ajurvedos. Ajurvedos. Taip. Taip. Sveika gyvensena. Sveika gyvensena, todėl kad pas mus tai buvo įdomiau. Mes, jeigu išnekėti iš giliau, tai ir Rerichų draugija pirmoji man buvo pirmas kelias į vidūnų draugiją, paskui jau siradavo. Vidūnų draugiai, iš tos draugijos vienas asmuo išėjo. Ir dabar, pavyzdžiui, paimsime, kaip aš priejau prie vidūnų. Iš pradžių galim tai pasakyti. Reiškia, kai mes visi berniukai, aš pats gimęs Kaune tais okupacijos metais, 1922 metais, ir po to, reiškia, namuose buvo įsilikę daug vokiškų žurnalų. Ką, reiškia, mes domėjomės, reiškia, tą vokiečių tauta, kariuomenė, taip toliau, berniukai prie karo kažkaip linkė domėtis. Ir suprantama, apie Vokietiją kažką tai žinojom, kažko tai nežinojom. O pavyzdžiui, pats vardas Prūsija mums nieko nesakė, mes nežinojom, kas ta Prūsija, girdėjom Prūsiai. Maironis, reiškia, nuo Prūsų šalies, liks sparnai galvo, kas ta Prūsija, net nežinojom, suprantam. O paskui sužinojom, kad yra tokia Prūsija, kad dabar karaliaučiaus srities dabartinės vadinama Prūsijos dalis ir Lenkijos dalis teritorijoje, Lenkai turi Prūsijos dalį. Buvusia. Ir dabar, reiškia, vieną gražią dieną, reiškia, kadangi pradėjau šiek tiek domėtis, reiškia, Prūsija, mažoje Lietuva, ten keletą knygučių iš bibliotekos pasimės, vartau, ten įvairūs veikėjai, Vidūno neprisimenu, ar aš ten mačiau, jie nemačiau, bet staiga man papuolė į rankas knygą, jeigu neklystu, Eduardo Gizevijaus, to, reiškia, kalbininko tenai, kraštotininko, kuris vokiečių tautybės, bet tai prašo, kad jisai kilęs iš Prūsų senovės, Prūsų reiškia tautybės tautybinių. Ir šito krašto labai susidomėjo, prašė. Ir kaip tik man į rankas papuolė tokia knyga, kai aprašo apie Rambino kalną. Aš skaičiau kaip legendą, kokias sužavės Rambino kalnas, čia vandenis linko Nemuno, jisai nuplaudo, griūdavo ten įvairius, reiškiniai vykdavo paslaptingi ir vat susižavėjau, reiškia šito gana įdomu buvo. Ir paskui vieną gražią dieną Vilniuje, nu, reiškia, Gedimino prospektu, ten Gedimino pradžioj, netoli katedros aikštės, yra sąjūdžio būstinė, ir žiūrėjau pakabintas lapukas, parašyta, Vidūno draugija kviečia į kintus, į skautų stovyklą, reiškia, žaidimai, maudynės, ten visokiai, taip toliau, paskaitos ir taip toliau, skautus kviečia. Nu, aš pasižiūrėjau tą skelbimas, sako, reikia nuvažiuoti tos kintus, reiškia, veža į kintus atstatyti buvusios mokyklos, kur Vidūnas ir mokytojavo, taip toliau. Nu ir aš su sūnum nuvažiavau į tos kintus. Mūsų sutiko, reiškia, dabartinis, reiškia, Šilutė dirba kultūros skyriuje Sodonis, reiškia, o sen buvo mokytas tuo metu kintuose, ir jis pasakė, jūs atvažiavote, kad padėtot atstatyti Vidūno mokyklą. Kadangi ten kintuose liuteronų bažnyčia, tai buvo tai paskirstyta, pavyzdžiui, tą savaitę sekmadienis, pavyzdžiui, katalikams, o ten į mėnesį kartą ar kiek, reiškia, liuteronų tos vyksta. Nu, jau bažnyčia, žiūrėjau daug žmonių, pagyvenę, viską ten vyko mišios, žiūrėjau du jauni palyginus tarp tų visų. Užlipau į antrą aukštą, paskui stebiu. Parašyta. Pomirtinė Vidūno kaukė. Stebiu, va, Vidūno, pomirtinė Vidūno kaukė. Reiškia, ir paskiau, reiškia, pasižiūrėjau, tai jauni žmonės, aš grįžtu iš bažnyčios ir kur man pasakė, kokioj mokykloj mokytas nakvosim, apsistosim, aš sėdžiu taip ir prieina vyras ir moteris. Ir kaip įdomu, reiškia,
praėjus 30 metų klasės draugas mane atpažino, atvažiavo, pasirodo į Vydūno Talką su žmona, padėti atstatyti mokyklos. Nu gerai, mes apsigyvenom antram aukšte, ten mokykloje, toj, kitą dieną reikia į darbą. Ateinu į darbą, esu Donis sako, viskas, darbo nebus, galit važiuoti namo. Sako, Tarybų sąjunga griūna. Reiškia, įvyko, reiškia, šitas pučias Maskvoje taip toliau. Aš taip pasižiūriu per langą. Kareiviai laksto čia automatus, nu, gal be automatus, į mašiną šokinėja komandos, tai girdi, žiūriu, koks čia subruzimas laksto. Ir mes trupučiuką pradėjom bėti, a kas bus, kai nuvažiuosi jau, galvojom, kaip namo pasprūkti, sakom, griūna valstybė, taip toliau. Ir kas įdomiausia, sėdom į autobusą, nuvažiavom iki Šilutės, paskui Šilutė kitą autobusą. Ir tuo metu didžiausia lietis užėjo per kūnas, aš ten duobė tokia kritau vandens iki pusės. Reiškia, kai vyksta ypatingi valstybės įveikiai, kažkaip tai ir gamta. Ar gamta prieš tai pasireiškia, ar tuo metu, bet audra didžiausia. Ir grįžau, reiškia, į Vilnių, baigėsi ta, reiškia, mūsų Talka. Bet moteris, kuri, reiškia, atvažiavo su mano klasės draugu, reiškia, jo vardas, reiškia, Vytautas Raškaitis, paėmė ir buvo tokia knyga padėta ir įrašė toje knygoje, jinai sako, mes atvykome atstatyti Kintų mokyklą su draugu Juozu ir jo sūnus Leonardas, bet mums sutrūkdė tas įvykis politinis, kad teko išvažiuoti. Ir dabar Kintuose, kur ten yra knyga lankytojų, ten atsiminimai, tai ir mes ir esame užfiksuoti kaip tokie garbės svečiai kažkokie, kad mes buvom atvažiavę į Kintus atstatyti. O paskiau, reiškia, prasidėjo ta visa veikla, reiškia, senųjų kapinių tvarkymas pirmą kartą, kai mes užėjom, pirmiausia, daugiausiai buvo, reiškia, šitų pagrindinai paparčiai užaugę, tai ten tokie krūmai virš galvos, ten šaknim reikėjo rauti, viską sutvarkėm, nes Bogdanavičius Vydūno draugas pirmininkas pasakė, kad čia mes ruošime vietą perlaidoti filosofo Vydūno palaikams. Ir mes čia stovykloje, reiškia, visą sutvarkėm kapinės, paskiau tas įvyko ypatingas, gražus, nuostabus, reiškia, Vydūno palaikų perkelimas iš Detmoldo į kapinės. Ir mes viską čia dalyvavom, stebim. O paskiau tęsiasi tie visi, reiškia, stovyklavimai. Pačioj pradžioj dar yra brandulistų žmonių, kurie anksčiau čia buvo stovykloje, dabar naujų prisijungia. Bet, reiškia, mūsų ta vidunietiška dvasia iš tų, kurie anksčiau buvo, neišblėso, mes anksčiau eidavom per Šerėtlaukį ten dvaras, jūros upėj maudėmis, nu čia praktiškai apie kokią 12 km, nes iki Šerėtlaukio 10 ir grįždom. Būdavo romantikos labai daug, visų važinėjo po tas apylinkės, po piliakalnius ir taip toliau. Ir taip stovykla čia tęsiasi, bet dabar jau daugiau prie skaitimo Vydūno raštų, prie filosofavimo viskas. Kiekvieną kartą, kai metai būna, vieną kartą į stovyklą, o aš, pavyzdžiui, turiu pareigą, kaip ten bebūtų, pavyzdžiui, Birutė Žemgulė ir reiškia, Kazimieras yra tikėjimo, senovės tikėjimų, bet aš kaip katalikas vis tiek aš juos pasveikinu su šventom velykom, su šventom kalėdom. Na, žodžiu, žmogus čia randa savo, kaip nuo viso miesto, nuo įvairių ten širmulių palaimą. Ot. Tai va, aš norėjau šitip kol kas pasakyti. Kokia yra tavo nuomonė? Ar į dar vien kitas klausimas. Ar tau anas periodas buvo toks, kuris mus daugiau surišo, kada mes vyko statybos darbai, ar tas periodas, kada mes po to tikslo tikrojų įgyvendinėm? Aš noriu, kad, pavyzdžiui, šalia Vydūno mes ir panagrinėtume ir tuos žmonės, kurie, reiškia, įsupo. Ten ir Zauerveina, ten ir ta, kur parašė apie Rabino kalną, nes jis augo toj aplinkoj ir kiti žmonės, reiškia, gyveno jau prieš šitam krašte. Tas kraštas dabar, kai tai pasižiūrės, yra neapnuodytas, reiškia, jokio chemija, jokio nieko, gamta, reiškia, gandrai nuteikia ir nuteikia tam dvasiniam pakilimui ir vis tiek, kas statybo, pavyzdžiui, reikia padėti šeimininkam kažką ir mes, pavyzdžiui, mieste kartais ištroškė to darbo, dabar čia medį padėjo ten tą darbus, reiškia, kiekvienas randa savo dušiai čia kažką veikti ir taip nesinorėtų, pavyzdžiui, atvažiavusi ir visą dieną gulėt ant šino, sakys, ką jis atvažiavo. Tai vat norisi padėti, norisi dvasiškai aukti, praeit to keliu, pasižiūrėti į tą ąžalą, pasižiūrėti į ragainę. Vienu žodžiu tas kraštas traukia ir faktiškai mes kiekvieną kartą čia atvažiavę pasisėmėm ir jėgų, ir dvasinių, ir fizinių, ir visko. Ir šitas turi neužgesti. O mūsų, reiškia, pareiga vis dėlto skleisti Vydūno idėjas, bet ir bendrai iš vis ir ta dora, kurią skleidė žmonės aplinkiniai, kurie šalia jo gyveno ir taip toliau. Tai man tas periodas, kuris ten vyko
statybos darbai, tai man buvo maloniausia. Todėl, kad tiek išsekdavau, kad aš iš putų darbų parvažiuodavau į namus išsekęs visiškai. O skaitos, kad čia atostogaujame. Mes turim būti verti, griužiai nepasiduoti ir stengtis dėti visas pastangas, kad tos griūties nebūtų. Atės gal ir naujesnių žmonių, dvasingesnių, vienų žodžių. Ir reikia dar kažką pasipirti. Reikia tvirtos rankos. Ne tokios, kaip ten prezidentas toks ar kitoks. Kad būtų tvarka, kad visur reiškia kažką. Jeigu žmogus kažką pasako prieš tikėjimą, jeigu žmogus kažką pasako prieš dorą, kad vadovas sakytų, baigiam tą kalbą, kalbėkime apie tą. Mums pilnai užtenka, mes turim namuose antrą pusę. Mes žmoną turim, kuri mums komandas davinėja. Ir aš jos klausau, nes aš ją myliu, o man duoda komandą, kuriuo aš gal nemyliu, jis mane, tu taip. O tai reiškia, nusileidi, kadangi jeigu pradėsi pyktis ar ką taip, aš papyksiu, kitas papyksiu, stovyklas atsigriaus, atvažiuosim čia iš visų Lietuvos vietos savo visą tą purvą atnešti į vieną maišą sukrauti. O mes turim visi gėrį skleisti. Ir Vydūnas matė daug dalykų, matė daug sunkių dalykų Lietuvoje, visokių buvo, bet jisai skleidė gėrį ir mes jo pėdomis turim sekti. Žiūrėk į save, koks tu esi, jeigu tu būsi pavyzdys, tai gal kitiem ir Vydūnas savo pavyzdžiui įrodė, kokie mes turim visi būti, mes jo sekime. Ir jeigu pavyzdžiui kalba apie Vydūną, o elgiasi nevydūniškai, turim visi šviesą skleisti. Ne apie rinkimus kalbėti, ne apie tos kalbėti, kad tas ten apgavo tą, tas pasirašė to, tas pakiš. O kalbėti apie šviesą, apie Vydūno šviesą, kitus neužmiršti. Aš dar turiu pasiūlymą Bagdonavičiui, pavyzdžiui, gal Rimeką. Reikėtų, kas yra gabus nors ir Vilniuje ar kitur, nubraižyti tą medį genealoginį. Nebūtinai ten gimęs, ten, tokime, bet ot pradėtų ten seneliai. O, vas jis žino tuos visus užrašyti, tas, ir mes turėtum gražų pakabintą, reiškia, net galėtum ir stovyklai pasikabinti plakatą su ašulu. Aš čia kalba, mes susimirštum, ai, ten senelis buvo, a dabar aš pažiūrau, va, čia Šilutė, čia Juknaičiai, čia tokia pavardė senelis, čia ta, ir man įdomu. Ir aš faktiškai prie Vydūno prieinu, pamažu per tos žmonės, kaip upelis teka, prie Vydūno prieisiu per jo senelius, taip, myslydamas, fantazuodamas, gana įdomus dalykas būtų. Va šitokį genealoginį medį reikėtų nubraižyti. Tai mano yra kita nuomonė, kad čia tvarkelė būtų geresnė negu dabartinė. Esama tokia chaotiška. Tai yra išrinkta taryba. Kiek pamenu, čia kiekvienie atvejai nėra buvę, nėra tai buvę, kad o aš tarybus narys jau buvo nuo senų laikų. Nėra buvo, kad būtum pakviestas į tarybą apsvarstyti kitai klausimą, kad ir kilusia čia problema. Kiek aš pamenu, Vydūno raštuose yra toks išreiškimas. Tik kelių žmonių esmė skleidžiasi visiškai kaip dieviška jėga. Tai va, vienas žmogus, jis turi vieno stichijų ženklą, jis nėra, kai sakant, originalas, bet kada jau visos keturios stichijos sprendžia kokį tai klausimą, tai išspręs tikrai demokratiškai, taip kaip daro gamta. Pavyzdžiui, augink medį. Ir saulė nepasirodo. Ilgą laiką nepasirodo, jis auks taip jau suvargęs, kadangi jis negaus šviesos ir šilumos. O saulė kiek skleidžia tos vienintelė planeta, iš visų planetų spinduliuojantį, kiek energijos čia duoda, kad mes dėl to esame gyvi. Tai vat matot, vienos stichijus išeliminavus iš tarybos, jau taryba dirba pakrikai ir griūna. Jeigu nebėra oro stichijus, tai žmogus arba dūsti, arba dar kažkas atsiranda. Tai vat kiekvienam dalykui, arba kolektyvė, ar gamtoj, tai yra pilna demokratija tada, kada dalyvauja visos stichijos. Nu, kad paimkim vakar dieną. Iš tų visų paskaitų čia man yra kapstymasis po praeitį, po tą konservatizmą, po šlytą. Jis nebereikalingas šiais laikais. Vienintelė paskaita, kur patika man vakar, tai Antano Stungurio. Man daug ką užteka to simbolius, tai man ko reikės, aš jų paprašysiu. O tai man tas buvo idealiai reikalinga. Sveika, bet aš noriu, kad atsigaivintų, kurie žmonės turi sveikatas, kurie jauni, kad atsigaivintų tą kelionę gamta. Kad mes eitum per šerietlaukį į jūros upę, ten nusimaudom, grįžtam per mišką 10 km,
mes turime ypatingai, kurie iš miesto atvažiavę, gamtą pajusti, susidraugauti su gamta, reiškia. Ne taip, kad stovyklo čia labai malonu, čia pasiskaitai, čia pasirašai, pabendrauji, bet va to judėjimo ne vien, kad ten jogo gimnastika, o kad va perėti per mišką, pajusti, čia chemijos nėra, paukščiai čiulba, gandrai kalena, va. Mūsų vytas, pats vyriausias, aš 62 metų, sako, Jozelį, aš džiaugiuosi gyvenimu. Save prisižiūri, žmogus nevartoja alkoholio, šoka ansambliuose, dainuoja gražiai. Aš myliu gyvenimą, sako, ir džiaugiasi gyvenimu. Ir mes visi turim džiaugtis gyvenimu. Čia minėjęs anksčiau, kad turėtų būti stovykla, tokį, kai atvažiuoji, čia ne kad mokintis kažkokį tą, kažką tai diplomą gauti, to stovyklavimą, kaip tu čia elgiesi, būtų lenta. O kiekvienas, kuris kažko tai nori, kažką nori parodyti, kaip jis gyvena. Būtų užrašo, aš galiu tokią temą, vat, kitas antrą temą, kitas trečią, ir iš tų grupelių susidarytų kelias grupelės pagal tam tikrą sritį kiekvieną dieną, kokią mes turėtum įvairovę. Valdžioj turi būti žmogus, kuris būtų vidūno, kaip sakant, kopija beveikla. Tolerantiškas. O šito nėra. Taikomis, bet mes turim tobulėti, man pasakyti. Aukti. Augam. O man rankos nepadavė. Atvažiuoju į stovyklą, planas, reiškia, apie tikėjimą kalbėsim, apie jogą kalbėsim, reiškia. O aš, pavyzdžiui, aš Vilniuje nežinojau, kad apie jogą ten kalbės, ar apie tikėjimą. Reiškia, turėtų su žmonėm pabendrauti, paklausti, kokią jūs pasiūly, o, pavyzdžiui, ir lapą surašyti, ką jūs norėtų stovyklą išgirsti, kokią temą. O daugumas prividūnų nėna dėl to, kad jie galvoja keistas. O keistas dėl to, paprasčiausias žodis. Todėl, kad jie visi, mes netokie kaip jisai, ir mums, jeigu kitoks keisas, jeigu rusas, lietuvis reiškia fašistas, jeigu ten lietos tautybės reiškia fašistas, pas mąstysina. Irgi keistas reiškia, vidūnas keistas, todėl, kad jis netoks kaip aš. Jisai nori geriau, o aš blotnesnis, aš ten bulvę parduosiu brangiau ar ką. Tai va, kadangi jisai kitoks, jis yra atrodo keistas. Bet jeigu žmogus šiek tiek tobulės ir artės prie vidūno, tai jau vidūnas jiems keistas nepasirodys, jiems bus kaip žvaigždė. Iš tikrųjų ir neblogai, kurią dieną ar ką ir papasakot ir apie Blavatską. Kas jis tokia buvo, kiti Glavatskai, sako, kiti Blavatskai, kas jis tokia, kokiais metais gyveno, kaip susiklosti, kaip atsirado Rėricho, ne pati draugė, pats Rėrichas, kuris gyveno. Va tokį dalyką galima į šitą vidinę, kai sakant, į stovyklą įjungti. Faktiškai Rėrichas asmeniškai, pavyzdžiui, papildys ir vidūną mūsų. Reiškia, nes žmonės aukštos doros buvo ir viens kitą papildo. Tai, kada susiduri su tą temą ieškantis, tai reiškia, tu vis tiek eidi į kūrybinę pusę. Taip. Tu kūri kažką tai. Galima ją patobulinti, kada daugiau atsirandi. Bet tai yra kūrybas, nėra grįžimas į tą praeitį, kai mes kapsamos po tą praeitį, tai mes nustagnuojam. Mes tikrai stagnuojam, suprasti. Ar va ta viduniečių vabitėnų stovykla turi įtakos Lietuvos vystymuisi, viduniečių vystymuisi? Politikai. Ar mes čia kažką tai susirinkę, darom įtaką ar nedarom kažkokį? Lietuvos gyvenimui. Tai būtent bitėnų stovykla. Darom ar nedarom, bet mes privalom daryti, nes kai kas sako, kad ir vakar čia kalbų buvo prie laužą. Reikia taip, kaip ir šitą pukų radiją. Reikia. Tai reikia, nereikia, mes privalom daryti. Mano tėvo sesuo, tas skaitos teta, su visa šeima buvo ištrėmė Sibirą. Ten mano pusės ir viena buvo gimus čia 1988 metais, o viena gimė ten. Tai, kai grįžo į Sibirą, aš jau buvau iš armijos grįžę. Tada jie pas mus gyvena, kadangi nebuvo kur. Tai iš Balį susėinam. Nu ir pradedam, žinot, ten jau diskusijas, o jis mėgėjęs diskutuoti. Šneka, aš kom jaunuolis buvau. Taigi jis man aiškina, kad čia mes buvom užgrobti, žodžiu. Aš ginu, sakau, nesakau, mes laisvai įsijungi į Tarybų sąjungą. Tai pasiginčiam, tai aš kitą tai nežinojau dokumentų. Ir paskui jis sako, matot, kaip jūsų klaidinti. Jau tai dabar tie klaidinimai vyksta, jį nežinai,
kur kas pasuks, kieno jėgos didesnės arba kieno pinigai didesnės. Matot, yra sudėtingi dalykai. Ir čia, pavyzdžiui, niekas negali apspręsti, į kur mes pasuksim. Bet aš vis tiek turiu viltį. Tikriausiai visa savo mintis vis tiek suderinat su vidunišku žinojimu, su visa savo filosofija. Žinoma, čia viskas suplaukė. Taip. Kadangi ateina dabar jau laikas, kad sveika gyvensena ir būtinai skleis vietoj vidūno draugijos, sveika gyvensena jungim čia ir jis tiek būna pagrindas. Nes dabar jaunimas, kai pasižiūriu, kad ir vakar, taip gražu. Atėjai ir parodo, ką. Aš jau nuo anos temas atitolstu, perinu ant to dabartinę jaunimą. Pasirodo tas berniukas, kuris buvo iš Vilniaus, kuris čia grojo šitą, nežinau kaip jį vadinus. Kanklis. Savo rankų darbų pasidarė. Tai reiškia, žmogus eina kūrybos srity pirmin. Ir aš galiu savo pavyzdį duoti, kad aš mokiausi vidurinį mokyklą, nežinau, ar aštuntojo, ne, ar dešimtų klasėjo, aš susikonstravau pat savo didintuvą nuotraukas ryškinti. Ir leiščia susikūrė savo kūrybą mes padarėm. Lygiai taip pat šitas berniukas padaro. Tai reiškia, atgi tame žmoguje atsiras ta kūryba, jis bus kūrybingas, jis eina kūrybus. Kaip jūsų anukai su vidūnu bendrauja? Ar jūs sugebėjot juos kažkiek supažindinti su vidūnu? Dukra labai lepina, viską leidžia, tai kad vaiką atitraukti prie kūrybos, tai ką nors mėgsta labai gamtą, ten palaisyti gilytės ant tą, kaip gražiai pasižiūrėti. Ir ką nors kartu, sako, namelį pastatysim ten katinėlių ar šuniukų. Ir antras dalykas, jis jau įsijungia į tokį darbą, jis jau man pasako, kartais ką nors ten kalt nori. Ir jau dėdulė, tu man reikalingas. Sakau, ką, o atkalsim. Dėdulė, ateik, tu reikalingas man, ten jau nieko nereikia, dėdulė reikalingas. Nu, jis sako, ištrauk vinį ten į kalt, man patik. Reiškia, prie darbo. O nuo darbo prie kūrybos ateis. Va, o pas jau kaip auksu, apie vidūną galėsiu pasakyti. Tautos šviesuoliai, Jankų svidūnas, ilsisi amžiams čia prie rambino. Tautos šviesuoliai, Jankų svidūnas, ilsisi amžiams čia prie rambino. Galiu ir antrą reikia, posmą. Tegul draugystė šį plinta po šalį, Lietuvą brangę mylim be galo, susitikimai širdį gaivina, be atostogaujant mums prie rambino, susitikimai širdį gaivina, atostogaujant mums prie rambino. Ačiū, kai išklausyt. Ačiū, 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 ačiū. Ir sėksim